Aplankykim Varšuvą. Pilnai Varšuva su visais priemiesčiais turi beveik 4 milijonus gyventojų. Labai daug įdomių dalykų yra apie tą Varšuvą, ko negalėtum pagalvot, bet yra. O kaip ir Lietuvoje, taip ir Varšuvoje žiema atėjo. Žiūrėsim, ką gražaus galima pamatyti žiemą Varšuvoje. Nu, žengiam į Varšuvą pro istorinius vartus. Kažkada čia gynė šias sienas karžygiai visokie Lenkijos, o šiandien galim laisvai eiti čia. Kadangi Varšuva beveik buvo sugriauta Antro pasaulinio karo metu, atstatytas, aišku, senamiestis yra autentiškai, galima sakyti, bet jau tik po Antro pasaulinio karo. Tai matau, kad ant pastatų yra parašyta 1954 metai. Ir priartėjom prie mano mėgstamiausios dalies Varšuvoje, tai Turgaus aikštė. Nu, tikrai graži man ta aikštė. Gal vienas gražiausių vietų visoje Varšuvoje. Ir čia jau ruošiasi, aišku, kalėdų šventėm. Puošiasi aikštė. Ir graži. Gražus pastatai, nors ir buvo sugriauti kažkada. Nu, gražu. Aišku, ne visas ir nedidelis šitas senamiestis Varšuvoje yra, bet gražiai. Galim pamatyti, kaip buvo viskas sugriauta. Visi pastatai be stogų. Ir jau dabar jisai įtrauktas į UNESCO paveldo sąrašą. Kaip be būtų keista, sugriautas, nesugriautas, bet turi 11 universitetų, kuriuose mokosi 250 tūkstančių studentų. O taip Varšuva. Puošė Varšuvoje eglutę. Gražiai. Centrinė aikštė, pilis. Čia jų tokia. Kaip centrinis stadionas, turi 3 futbolo komandas. Varšuvoje kamščiai visą laiką. Ir galvoju, kodėl čia tiek tų kamščių pasirodo. Kiekvieną dieną į Varšuvą atvyksta 500 000 darbininkų iš kitų miestų. 150 tūkstančių iš Lodzės atvyksta iš kitų miestų. Dėl to ir tai kamščiai. Nors senamiesty nesimato, turistų nėra, bet sostinėje ir sostinė. Padarė Varšuvą, kad galėtum nusifotografuoti, kad visi žinotų, kad tu esi Varšuvoje. Nu, gerai. Tie įdomus žaisliukai papuošti. Einam centrinę senamiesčio gatvelę. Ir čia jau baigėsi senamiestis beveik. Čia ant senamiestį stovi prezidento rūmai. Šiandien žiemiški. Jau aptvarkyta, nuimtos tvoros, kas buvo anksčiau. Nu, gražu. Ir kas dar iš tų faktų apie Varšuvą, tai Varšuva turi 30 teatrų. Prašau, taip netikėtai, bet yra. Atsiveria naujamiestis Varšuvos.
Ir baigėsi senamiestis. Viena gatvė skiria naujamiestį nuo senamiesčio. Irgi tokie nemaži pastatėliai. Tiektas iš Varšuvos visai šaltą lapkritį.